Sveiki žvejai, atvykome į Tauragės karpius, žinoma kaip trofėjinių žuvų tvenkinį. Gaudysim čia 2 paras, nuo penktadienio iki sekmadienio. Oro temperatūra labai atvėsus, jau savaitę laiko. Dienomis siekia vos 10 laipsnių, naktimis apie 0, kai kur minusas. Tai nežinau kaip čia seksis, bet tikiuosi žvejyba bus sėkminga. Gaudysiu 7 sektoriuje, jau čia esu ne pirmą kartą, tai kaip ir man jisai žinomas plius minus. Planuoju gaudyti ant ribos, gal net iki jos nedamesti, čia kaip žinoma riba yra 80 metrų, jos permest nelabai galima, tai sektoriai platus labai. Nesuspausta niekas, tai manau, kad žuvis gali ateiti ir arčiau, tai aš labai nesitolinsiu, tai bandysiu pradžią 70, paskui jeigu nepaeis, tada pasitolinsiu šiek tiek. Tai va, o ką dabar einame ruoštis ir pradėsime savo žvejybą. Ką dabar noriu aprodyti maždaug sektorių, kaip jisai atrodo. Tai va, čia va žvejybinė zona tokia. Namukas, šašlykinė, matas, čia viskas kaip priklauso. Privatus įėjimas, kad svetimi neateitų. Čia viskas rakinama. Duris užsirakina. Toliau. Tvenkinukas, sektorius. Galima čia gaudyt, galima ant liepto meškerę mesti. Toliau, čia va, įvažiavimas irgi rakinamas toksai. Žodžiu, kad svetimi neateitų ir vilkai visokie. Toliau, namukas. Einam į namuką. Taip. Tai namuke turime 2 kambarius. Čia buržuika, kurią kursim, nes žiauriai šalta. Stalas maistui. Čia bus masaliukų staliukas. Čia miegamasis, bet mes šį kartą nenaudosim. Tai toksai va. Tai va. Kažkas tokio. Nu ką, o dabar tada einam šertis ir pradėsim ruoštis. Labas rytas. Kaip ir tikėtasi, vėl buvo bemiegė naktis. Per naktį gavom 5 karpius.
Vienas iš jų šičia toks ne pats didžiausias, bet nesvėriau, bet koksai 15 galbūt, nežinau, gal. Va toksai va. Karpiukas. Ką, pagydom ir paleidžiam. Liko dar vienas karpius, kol kas didžiausias šioje sesijoje, tai 19 kg žvynius. Va toks va gražuolis užkibo, didžiausias šios sesijos. Na ką, turim dar tokį vieną netikėtą svečią, kuris užkibo ant vidurinės meškerės. Toksai vat erškėtukas. Toks. Šaltas visas. Gerai. Paleidžiam. Gaudom toliau. Labas rytas. Norėčiau truputį apibendrinti visą žvejybą. Kiek jau praėjusi. Tai vakar nebuvo jokio kibimo iki temstant. O naktį, kaip ir tikėtasi, prasidėjo žodžiu. Tai per naktį sugavau 5 karpius ir 1 erškėtą paryčiais. Tai karpių svoriai 19, 18, 1 12 su biškiu ir 2 tokie buvo tarp apie 14, manau, net nesvėriau žodžiu. Ir erškėtas niskos, nežinau, gal 9 kg. Tai va, žodžiu, judesys buvo. Dabar žiūrėsim, kaip dieną seksis, tai ir lauksim kitos nakties. Pašarai atidirbo, masalai atidirbo, žodžiu, viskas kaip ir gerai. Nežinau, kaip kiti sektoriai, ar pagavo kažką ar ne, bet pas mane judėjo. Tai tęsiam žvejybą ir žiūrim, kas bus toliau. And you said it, always say it. Things you're regretting, can't erase them. Steps we taken, can't go back to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best. I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn our lesson, but if you want, can we try again? Oh yeah, try again. Push the pedal to the pavement. I was dreaming that we'd make it. In the rearview, our reflection is a stranger to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best. Na ką, 6 šios žvejybos veidrodinis karpis, kuris prikėlė iš dienos miegų. Toks gražuolis, nedidukas, kokie 15 kg gal. Va toksai. Va toks. Gražuoliukas. Ką, pagydom ir paleidžiam. Oi.
Nu ką, dar vienas karpiukas. Jau 7 turbūt šią žvejybą. Nedidukas, 15 kg. Veidrodukas, žuolis. Tai parodys. Na toks. Stipruolis. Pagydom šiek tiek. Vandenuko truputį. Nu ką, 23:30 ir vėl mes turim nekviestą svečią.
Šiandien dar kol kas pirmas, bet šiokia tokia pradžia jau yra. Nedidukas, bet va toks karpiukas apie 15 kilogramų. Gražus, plikas. Pasidžiaugiam ir paleidžiam.